Varna ir sūris. Kartą gyveno išpuikusi varna, kuri už viską pasaulyje labiausiai mėgo sūrį. Varna dažnai keliaudavo su savo vienaračiu parsivežti sūrio iš krautuvėlės, kuri buvo kitame miško gale. Vieną kartą keliaudama užtruko per ilgai. Atslinko naktis ir saulę pakeitė mėnulis. Mėnulis taip smarkiai spindėjo ir atrodė toks skanus, jog priminė varnai sūrį. Užmetusi virvę aukštyn, apvyniojo mėnulį ir pradėjo tempti paskui save. Varna nepaprastai apsidžiaugė pagavusi tokį puikų ir didelį sūrį. Kokia aš šaunuolė, galvojo varna. Kokia puiki vakarienė šį vakarą manęs laukia. Kiek pasvajojusi, varna jau buvo bekeliaujanti namų link, kai staiga tolumoje pamatė važiuojančią lapę su savo naujuoju motoroleriu. Lapė sustojo, pažvelgė į varną ir vos nenualpo pamačiusi spindintį sūrio gabalą. Ak, koks puikus sūris, pagalvojo lapė ir priėjo arčiau. Labadiena, kaimynėle, kaip gražiai žvilga tavo plunksnelės. Kokia daili tavo galvelė. Kaip tu moki aukštai skraidyti. O tavo balselis gražiausias iš visų paukščių. Kai tik tu užgiedi, tampi tikra paukščių karalienė. Tik nesikuklink, mieloji. Būk gera, pagiedok ką nors. Kai tu giedi, tarytum dangaus muzika skamba. Varna karktelėjo stipriau, o virvė ėmė ir įslydo į snapo. Lapė capt virvę, apsisuko ir puolė bėgti, tempdamasi nuostabųjį laimikį paskui save. Varnai akimirksniu visas puikumas išgaravo. Nusiridenusi nuo vienaračių, ji šoko lapę vytis. Taip, nei varna, nei lapė neteko sūrio. Viena iš gudrumo, kita iš puikumo.